Karantino metu žmonės susiduria su daugybe problemų. Viena tokių mažesnių ir lengviau įveikiamų yra nuobodulys. Pasiteiravau kelių studentų, ką jie veikia karantino metu, kad įveiktų nuobodulį. Pasiklausykime kelių idėjų, kaip visavertiškai praleisti laisvą laiką. Karantiną leidžiu namie su šeima. Kartais pasidaro kiek nuobodoka, tai pažaidžiam įvairius stalo žaidimus arba dėliojame kartais dėliones. Taip pat dažnai žiūriu filmus arba serialus. Tai laukiame, kol visą tai pasibaigs ir galėsime grįžti į savo įprastą gyvenimą. Nors iš pradžių buvau labai nepatenkinta karantinu, man dabar netgi pradeda patikti. Tai karantino laikotarpį nusprendžiau praleisti pas tėvus, tad grįžau į savo gimtąjį miestelį. Ir ką aš veikiu karantino laikotarpiu? Tai kadangi grįžau pas tėvus, tai daugiau laiko praleidžiame su šeima. Taip pat pradėjau gaminti, ko iki šiol visiškai nemėgau. Stengiuosi kuo daugiau skaityti ir kuo daugiau laiko praleisti lauke. Kaip jau girdėjote, stalo žaidimai, serialai ir filmai tikrai puiki veikla praleisti laiką karantino metu. Bet ar pagalvojate, kad per kompiuterį ar televizorių galėtumėte įsijungti baletą arba spektaklį? Pastebėjimas, tai toli gražu nėra taip įspūdinga, kaip žiūrint gyvai. Kaip jau girdėjote, studentai skaito ir knygas. Skaitimas gerina mąstymą, praturtina žodyną ir padeda įveikti nuobodulį. Karantino metu rekomenduojama likti namuose. Visgi galima nuvykti prie tokaus vandens telkinio ir pasimėgauti gamta bei pasišildyti saulės spinduliuose. Visgi yra ir tokių žmonių, kurie šiuo metu dirba. Paklausykime, ką karantino metu veikia studentė Urtė, kuri šiuo metu yra darbe įmonėje, užsiimančioje lažybomis ir loterijai internetu. Tai nors šalyje ir paskelbtas karantinas ir jame esame daugiau nei vieną mėnesį, tačiau mano gyvenimo ritmas, galima sakyti, visai nepasikeitė. Aš ir toliau dirbu, tai kaip matote, ir šiuo metu esu darbe. Tai ir toliau dirbu, mokausi, žiūriu serialus. Tai kas pasikeitė, kad galbūt šiek tiek atsirado daugiau laisvo laiko, tai galiu užsiimti savo mėgstamiausią veiklą serialų žiūrėjimu, jau peržiūrėjau. Berods 3 serialus, dabar pradėjau vakar kaip tik naują serialą žiūrėti. Ir pati nemėgstamiausia karantino veikla yra kursinio rašymas, kurį labai sunkiai sekasi rašyti. Tai va, tai nors ir negražu šiaip džiaugtis susidariusią situaciją visame pasaulyje, tačiau man karantinas išėjo į naudą, nes turėjau laiko sustoti, nebebėgti niekur, apmąstyti svarbius dalykus, galbūt išsikelti naujus tikslus ir šiek tiek perkratyti savo visas vertybes. Tai tiek. Serialai ir kursinis. Panašu, kad veiklos tikrai yra. Apie kursinio vargus kalba ir studentas Antanas. Visgi jis spėja susitikti ir su draugais karantino metu. Taigi, ką aš veikiu karantino laikotarpiu? Tai realiai pagrinde daugiausiai laiko man užima mokslai, kadangi daug laiko užtrunku rašydamas kursinį ir atlikdamas kitus darbus. Taip pat dirbu, karantinui prasidėjus pagrindinis mano darbas drabužių parduotuvėje užsidarė, tačiau reikėjo taikytis prie aplinkybių ir įsidarbinau maistą išvežiojimo įmonę. Taip dirbti ir tiesiog nesustojau. Taip pat daugiausiai laiko leidžiu su savo mergina. Kartais pasikviečiam draugus, lošiam kokius stalo žaidimukus. Visgi, jei kursinio rašyti nereikia, visada galima skirti laiko maisto ruošimui. Tai tikrai puikus būdas tobulinti savo įgūdžius virtuvėje ir paeksperimentuoti su maisto produktais. Jei maisto ruošimas jums ne prie širdies, visada galima įsijungti video žaidimą. Dar vienas laisvalaikio praleidimas, kurį siūlo studentė Dolita, yra eksperimentavimas su grožio procedūromis namuose. Man šis laikotarpis patinka, kadangi atrandu laiko ir neskubėdama galiu atlikti įvairius darbus. Tobulinu vis labiau savo kulinarinius sugebėjimus ir atrandu naujus savo dalykus. Vienas iš jų – tai, kad pati galiu nusidažyti plaukus ir po karantino man nebereikės specialistų paslaugų.
Tai dėl to labai džiaugiuosi. Taigi, studentai karantino metu yra tikrai išradingi ir puikiai moka įveikti nuobodulį.